Labas, mėlyjeji, sveikinam visus su vasario 16-ąją, tą progą va, imkit podcastą, užkalti halės langai, pakalbėsime šiandien šiek tiek kitų formatų, kadangi praeitą savaitę nebuvo Eurolygos, bet buvo taurių krepšinis, bandysime vėl šiek tiek paliesti ir kai kurias NBA temas, o pradžiai, žinoma, reikia pasisveikinti, tai sveikas Karoli, tave taip pat su vasario 16-ąją, kaip gyvoji? Labas rytas visiems, nuostabi diena už lango, tikiuosi, tokių dienų bus vis daugiau, atitirps sniegas, galėsiu pagaliau išvažiuoti su savo mašina iš kiemo, nes ten didelių problemų yra dėl dabartinės oro situacijos. Nežinau, tai... aš esu minus 9, labai tirpsta kažkas. Tai tikiuosi, kad saulė vis labiau švies, mažins virusą ir tuo labiau mažins sniego kiekį pas mus kieme. Aha, kaip tau sekasi? Man, žinai, kadangi aš nevairuoju, tai tas sniegas kaip tik patinka, mėgstu aš kai... Tai man atmetus tą situaciją irgi viską. Vizualinį efektą, tai mėgstu aš pro langą pažiūrėti, matyti daug sniego ir šiaip į lauką išėjus su šuniu pažaist sniege irgi visai nieko. Tik tai problema labiau, kai jau užspaudžia iki ten minus 20, tai tada kyla tam tikrų keblumų vaikštant vat, laukia su šunimi, nes nu, šiais laikais su... kada daugiau tu išeini iš namų, kai šunį reikia išvesti. Nu, dar į darbą, kai važiuoju. Tai šiaip atsimenu, vienintelis dalykas. Per pirmą karantiną, ne Lietuva, bet gal Italija ir Ispanija, ten kai buvo įvestas tas žiauriai griežtas karantinas, kad negalima išvis išeiti iš namų, tik su naminiais gyvūnais, tai kai kurie italai buvo pasidarę tokią išimtį ir išeidavo pasivaikščioti su savo naminėm žuvytėm. Tiesiog supildavo vandenį maišiuką, kai sėdėdavo žuvytę. Nešdavo maišelėje žuvytę. Man atrodo vis tiek... Pakvėpuot grinu oru. Jo, nepavyko prasisukti nuo baudų, bet bent jau labai išradingai atrodo. Kad ten, man atrodo, netgi apribojimas buvo toks, kokie metų plotė, kiek maždaug gali vaikščioti. Aplink savo rajoną. Jo, nes pas mus vis tiek, jeigu tu išėjai su šunimi, tai galėjai tik į mišką ir vaikščiot po tą mišką, kiek tau širdis geidžia. Gerai, tai kadangi visada turim šiokį tokį apšilimą prieš krepšinio diskusijas, tai šiandien aš manau galima pakalbėti apie tai, kas dabar yra na, pas mus kiekvieną kišenį arba šiuo atveju pas mus buvo ant stalo ir tai, ką visada žmogus įsitraukia, kai neturi ką veikti arba bando nepakelt akių, kad nesusidurtų su kokiu nors žmogum, kurio nenorėtų sutikti viešajame transporte arba poliklinikoje laukiant eilėj pas gydytoje. Išvengti nejaukios tylos. Išvengti taip nejaukios tylos arba nejaukaus pokalbio. Tai patogiausia priemonė yra įsitraukti ir skrolinti telefoną, nesvarbu, ką ten darysi, pasitikrinsi rezultatus, praskrolinsi Facebooką ar tiesiog... imituosi, kad kažką darai su telefonu, bet faktas, kad mes visi taip darom, visi tuos telefonus turime ir pokalbį užvesiu gal tokį, nuo ko tai prasidėjo mūsų ta draugystė su mobiliaisiais telefonais. Ar tu prisimintum dabar, koks buvo tavo pirmas mobilus telefonas, kuriuo džiaugėsi, kurį turėjai ir kada maždaug tu įgavai? Man atrodo, ta visa mada atėjo maždaug apie 2002 metus, vasarą, ruduo. Ir tada ir prasidėjo tas telefonų bumas, atsidarė tuo metu dar mažai veikiantis teledurišys, bent jau Alytuje jis buvo labai sunkiai pasiekiamas, nors parduotuvė jau ir veikė. Mano pirmas telefonas buvo Motorola V100. Labai rekomenduoju visiems pasigūglinti, koks tai telefonas. Gerai, aš galiu pamanyti spėčią, turėtų būti gal toksai pailgas mėlynas su antena, ne? Jis mėlyna su antena, bet jis buvo toks kaip kompas mažas, kai taip atsidarai ir ten gali su pilna klava rašyti. Atlenkiamas. Jo, toks BlackBerry prieš BlackBerry. Aplenkęs laiką truputėlį. Jo, bet jo didžiulis minusas buvo tas, kad su juo nebuvo galima skambinti ir kalbėti be ausinių. Mhm. Tai iš esmės visur turėdavai nešiotis ausinės, bet su tom ausinėm nelabai ką turėjai daryti, nes galėjai daryti, nes ten nei muzikos įsikelsi į tą telefoną, nes ten tiesiog netelpa. Tai radija gal bent? Man atrodo, nebuvo net ir radijos, tai ausinės reikėdavo nešiotis vien tam, kad galėtum kalbėti. Tai ta prasme, jeigu tau pradeda skambint, turi įsikišti ausinės, atlenkti ir tada gali atsiliepti. Jo, paspaust, tada gal gali ir užlenkti, bet žiauriai. Skamba labai nepatogiai, man atrodo, jau geriau tada grįž namo iš stacionaraus telefono paskambinti tam žmogui. Nu, labai daug dėmesio susilaugus tuo telefonu, man atrodo, toks ir buvo tikslas tuo metu, kai man buvo 14 ar net 13 metų, tai bent jau tiek pasiekiau, bet patogumo atžvilgiu jis buvo tragiškas. Nu, mano pirma pažintis su mobiliuoju telefonu buvo
Nu, sakyčiau, kokie gal 97-6 metai. Nu. Tai nebuvo mano telefonas, bet mano mama gavo iš darbo milžinišką Nokia, į kurią dėdavosi pilna visa SIM kortelė, ne išluptas tas gabaliukas, bet visa SIM kortelė. Ištraukė bateriją, didžiulę bateriją, po tą didelę... Čia kaip taksofono kortelė. Po tą didelę bateriją įstatai visą pilną kortelę, bateriją atgal uždarai ir tada turi telefoną. Kuo jisai jokingas, nu, tai aišku, visi telefonai tuo metu buvo dideli labai. Nu, tai normalu, ten jų į kišenį neįsidėsi jos, reikia ten rankinukę nešiot ar kuprinį. Bet jokingas yra to, kad nu, jisai milžiniškas, bet jo ekranas yra va toks. Ir ten... Kaip pagerio. Parašyti žinutę telpa kokį ten, nežinau, 20 simbolių maksimum ar kažkas tai tokio, bet mano mamai ten jisai buvo reikalingas darbo reikalais jį skyrė, tai ten būdavo gal vienas arba du skambučiai per savaitę, bet tiesiog atduodavo jį pačiupinėt, pažiūrėt kaip jis atrodo, ten pamaigyt kažką, kažkokių funkcijų ten be skambinimo daugiau kaip ir neturėjo. O pirmas telefonas jau, kurį aš gavau, tai man jį tėvai padovanojo, irgi, kaip tu sakei, 2-3, tai aš sakyčiau, irgi buvo panašus kažkur laikotarpis 2-3, gal labiau net ketvirti. Man kažkaip atrodo, kad per, kai lietuviai laimėjo auksą, aš jau turėjau telefoną 2-3. Nu, Nokia 330 buvo ta pradžia, turbūt, kai jau visi, iš, kaip sakant, mokyklai turėdavo telefonus arba didesnė dalis. Arba dar prieš tai buvo Siemens A35. Siemens A35 buvo tas papigiai, kur gali... pigiausias variantas išsirinkti iš visų, bet mano buvo Siemens C35. Jisai toks truputėlį pažengęs labiau už A35. Mėlynos spalvos toks gan nedidelis, storas, bet mažas toks suspaustas, ekraniukas jau visai patogus. Turėjo gerą labai žaidimą, kurį man patiko kapot rezultatus gerint. Balloon shooter vadinasi, balionus šaudyti tokį vaizdą iš pavadinimo reikėjo. Tik tie, kad man tą telefoną nupirko, padovanojo su abonementu. Mm-hmm. O aš rašydavau tikrai gerokai per daug žinučių, nei reikėtų rašyti. Ir tas ten abonementas turėjo kažkokį limitą. Tai vieną kartą privariau 100 kažkiek litų sąskaitą. O, vaikyti. Buvo konfiskuotas iš manęs šitas Siemensas. O paskui jau būdamas savo rankiškesnis truputėlį paauglys ir turėdamas kažkiek jau kapeikų, tai turėjau Nokia 330 legendinę. Bet reikia pasakyti ir tai, kad tais, aš nežinau kaip palietuoju, bet tais laikais, pavyzdžiui, aš gyvenau Lazdynų mikrorajone. Labai populiarus tai dalykas buvo... Tai kad nežinai kaip palietuoju. Buvo vokt telefonus, tai aš esu du praradęs per visą savo karjerą mygtukinius tos Nokia telefonus, nes... prisistatė tamsesnių paros metu keli veikėjai ir pavogė, bet man labai jokingas buvo dialogas, kai iš manęs vogė telefoną, jie iššoka taip iš kampo ir sako, žiūrėk čia tas, kur petardą mums į balkoną įmeti, kur šunį mūsų susprogdino. Ir tada atseit radė pretekstą prie manęs, prie jį, sako, girdi, nebesprogdink petardų, jeigu rasim petardų, atimsim, sakau, nesprogdinu, neturiu. Tada apieškojo. Rado telefoną, pasiėmė ir tiesiog pabėgo. Man čia didžiausias išpolis prieš mane, koks yra nutikęs, man atrodo, buvo, kai aš prieš kokius 10 metų naujamiestį, man atrodo, nešiau butelius priduot. Ir mane, prie manęs priėjo du tokie veikėjai irgi ir sako, ar turi porą litų, ar ten, ar turi parūkyti. Sakau, tai aš butelius, nešu, iš kur aš turiu litų ar parūkyti. Ir tada vieną prasileidau, bet butelių netėmė. Tai... A, likai su buteliais. Jo, tai gerai istorija, gerai baigėsi. Tai lietui tu nori pasakyti, nevogdavo telefoną? Ne, gal ir vogdavo, bet man iki mokyklos būdavo maždaug... Esu gal nubėgęs per 40 sekundžių nuo namų durų iki mokyklas, tai ten nelabai būdavo ploto apvokt. Okay. Nu va, bet nuėjom tolimą kelią nuo didelių Nokijų ir atlenkiamų Motorola iki va dabar kokių tik tai nori išmanių telefonų, į kuriuos telpa viskas, kurie atlieka visas tau reikalingas funkcijas. Ir va man, pavyzdžiui, per podcastą netgi pakanka pilnai telefono. Užuot atsinešus kompiuterį. Man gal irgi užtenka telefoną, bet aš nemoku taip paslėpti žvilgsnio informacijos iškojimų kaip tu ir būna labai daug neigiamų komentarų, tai man atrodo tiesiog paprasčiausiai yra akivaizdų variantą atsinešti. Tai aš esu keliem žmonėm ir atrašęs ir šiaip prašyčiau nustot kritikuoti Karolį dėl to, kad jis pasižiūri į ekraną, nes tai nėra dėl to, kad jis ten darbą dirba atsinešęs kompiuterį ar šiaip srautą kažkokį prižiūri podcastui reikalinga rezultatus,
pasitikrinti, į statistiką pasižiūrėti, patikrinti gal faktus apie kažkurį žaidėją, atsidaryti jo Wikipediją, nu daug visokiausių dalykų. Ne pas visus į galvą sutelpa tiek daug rezultatų, šitoje vietoje gal turiu pasigirti, kad labai gerą atmintį turiu ant sporto įvykių, rezultatus įsimint, kas kada ką padarė, kada kuriais metais kas įvyko, tai tikrai gerą atmintį šitiem dalykam turiu, gal dėl to iš dalies man ir mažiau tenka pasižiūrėti į tą ekraną podcast'o metu. Šiaip aš irgi jaučiuosi, kad turiu gerą atmintį, bet matyti ne tokią gerą ir man reikia kompo. Normalu. Čia buvo labiau replika tiem, kurie gal kartais nepatenkinti, kad į kompiuterį žiūri, kol čia aš kalbu. Kartais gal tiesiog neįdomu, ką aš kalbu, tai reikia žiūrėti tą kompiuterį. Netmeskim. Jo, netmeskim šito varianto. Gerai, galim prie krepšinio ar paruošiai kažkokių tais dar staigmenų? Ne, judam prie krepšinio ar ne. Tai taurių savaitę, kaip minėjau, buvo be Eurolygos. Taurės žaidė didžioji dalis šalių Europoje, bet yra aišku ir vieninga lyga, kuri išnaudojo šitą langą savo žvaigždžių savaitgaliui, kur Vitalijus Fridzonas spindėjo ryškiausiai. Bet gal mes daug neskirsim dėmesio vieningos lygos žvaigždžių dienai, aišku, smagu, kad ten dalyvavo lietuviai, smagu, kad ten Mantas Kalnietis sukūrė gražių epizodų. Bet pradėkim vis tiek nuo savų reikalų, nuo savo daržo, nuo Lietuvos, Karaliaus Mindaugo taurė, Panevėžyje. Taip gal tiesiog paklausiu, kokį įspūdį paliko tavo visas renginys? Ne tai, kad atskiros kažkurios rungtynės, bet visas renginys, įvertinant, net nesakyčiau gal paties krepšinio kokybę, bet renginio kokybę. Renginys buvo geras. Renginys buvo toks, kokį matyti geriausiu atveju ir galėjo LKL suorganizuoti. Buvo visko, buvo tas ekranas, buvo pertraukose užimami žiūrovai, žiūrovai nebuvo įleidžiami. Todėl... Žaidėjai tą prototo? Ne, nežaidžiau, nes šiaip anksčiau žaisdavau, bet kažkuriuo metu mane LRT užblokavo savo feisbuke, tai aš net teoriškai negaliu laimėti prizo, nes ten reikia būti palaikinus LRT puslapį, o kai tave feisbuke užblokuoja puslapis, tai tu negalėjo palaikinti, tai kažkada ištryniu apsą ir to ir baigėsi šitą istoriją. Ok, tai žodžiu, visa programa, renginys paliko gerą įspūdį, ar ne? Televizijos transliacijos jo, kokybė. Į krepšinio kokybę per daug dėmesio net nekreipiau, žiūrėdau daugumos rungtynių po pusantro, iki dviejų kelinių. Ten vyko iš esmės tai, ką buvo galima nuspėti, kad vyks. Dėl trečios vietos rungtynių iš vis nemačiau, bet kažkaip nesijaučiau, kad aš ką per daug praradau. Nu, didžiaja intriga prieš visą savaitgalį buvo laikomas tas pusfinalis Juventus ir Lietkabelio, aišku, bet jisai taip susiklostė, kad Lietkabelis ten pakankamai ramiai kontroliavo visas rungtynės ir pasiėmė pergalę, gal net kažkiek panašiai kaip Žalgiris finalą valdė nuo pat pradžių iki pabaigos. Tai... Jo, Lietkabelis gal net lengviau laimėjo, žiūrint į rezultatą, negu Žalgiris laimėjo net savo pusės. Jo, Žalgiris su Neptūnu 30 minučių turėjo vargo, bet po trijų kelinių lygų buvo beros, tai reikėjo, nu aišku, ten jeigu kas nors žiūrėjo rungtynės taip jau atidžiai, tai nebuvo jausmo, kad Žalgiris gali krist šiandien prieš Neptūną. Bet... Žiūrint tą klai į rezultatą. Jo, bet jeigu žiūrint tik į rezultatą, kažkiek galėjo susidaryti įspūdis, jog Žalgiriui svylo padai, bet nu, jie net ir turėdami prastesnės rungtynės vis tiek laimėjo 12 taškų skirtumų. Jo, Žalgiriui užtenka tauriai sužaist net ne geras rungtynės ir net ne vidutiniškas rungtynės. Užtenka Žalgiriui sužaist pakenčiamas rungtynės, kad patektų, kad įveiktų tą tiesioginį varžovą ir patektų toliau. Arba sužaist vieną tikrai gerą kėlinį. Jo, arba vieną atkarpą. Vieną kėlinį sužaist Eurolygos lygyje, kitus tris ekonominių režimų ir to dažniausiai užtenka iš tikrųjų. Na, finalą jau žaidė tokį, kur skirtumas 7 taškai gale jau, bet realiai tas Žalgirio pranašumas, akivaizdus nuo pirmų atakų, irgi jokių minčių, kad ten Lietkabelis kūrė intrigą ar galėjo laimėti finalą, bet nelabai gal ir verta kalbėti apie tas atskiras rungtynes, kai viskas yra kaip ir akivaizdu, gali ten anonsuoti intrigą ir taip toliau, bet nu, viskas yra aišku šitose ketvertose, tiesiog klausimas yra trečios vietos ir vieno pusfinalio, tai tas pusfinalis Lietkabelio pergalingas, jie išėjo į finalą savo tikslą įvykdė, Juventus, aš manau, irgi per daug skūstis, neturėtų trečią vietą, Neptūnui objektyviai pagal šio sezono pajėgumą vien jau patekti finalo ketvirtą irgi buvo normalus geras pasiekimas, tai tie gal apie tas užimtas vietas, tritaškių konkursas, aišku, yra kitas akcentas, Andrew Gaudelokas paėmė titulą, bent jau tokia va ta titulo vagystė susiklosti šį kartą vilniečiams, kad amerikietis tikrai labai solidžiai ir profesionaliai sumesdamas visas serijas
laimėjo šį prizą, bet visos kalbos sukosi ne apie nugalėtojo Gaudiloko, vis dėlto apie Artūro Milaknio pasirodymą. Ar stipriai šokiravo tave Milas, surinkdamas 11 taškų ir išmesdamas tik 21 berods kamuolį? Klausimas, jeigu Milaknio toks požiūris į tą snaiperių konkursą, tai ar yra tikslas iš vis LKL tada kviesti jį, nes tikrai atrodė, kad jis... Bet juk kalbėta, kad jisai nori, kad jisai ir anksčiau norėjo, jo tiesiog Jasikevičius neleido. Jo, bet netrodė, kad jis bando skubėti, jis atrodo ramių režimų, bando išsimesti tuos savo metimus, jis visiškai tą tritiškį konkursą, bent jau iš to, ką aš mačiau per televizorių, atrodė, kad traktuoja kaip apšilimą prieš finalą. Lygiai taip pat jis tuos tritiškius mėtytų ir apšilinėdamas. Tai nespėjo, atrodė, kad labai daug skirtumo, labai daug dėmesio tam tritaškių konkursui jis tikrai neskyrė ir tiesiog sumėtė, išėjo, atsisėdo, laukė finalo. Tai aš nežinau, ar pats rezultatas tikrai nešokiravo, nes matant, kaip jisai nusiteikęs tam tritaškių konkursui, tai tokia ten ir intriga. Nu, bet šiaip vis tiek, aš galvoju, kad turi sugebėti išmest visus tos 25 kamuolius per minutę laiko ir negali čia nurašyti ant to, kad pasi metimo rutina lėtesnė ir jisai kitoks metikas, bet na, jeigu tu turi konkursą, jau esi jame anksčiau dalyvavęs, vadinasi, gali išmest tos kamuolius per skirtą laiką. Tai jeigu jis matė maždaug trečiam tam reke, kad jis jau nebespėjus turėjo, tai paskubint savo metimo techniką, jis visiškai neskubėjo, jis ramiai išsimetinėjo tos savo metimus, net ir ramiai išsimesdavas tik tai apie pusę jų pataikė. Tai... Jo, 11. Iš tikrųjų, jeigu ir būtų spėjęs sumestą paskutinę eilutę, vargu ar būtų labai geras rezultatas, nes jau 11 taškų turėjo po 21 turbūt metimo, arti 50% pataikymo, su tokiu pataikymu nelaimėsi tritaškių konkurso, Gaudilokas, kaip sakau, metė labai stabiliai. Jo, visose serijose surinko virš 20, tikrai gerai atrodė, o šiaip noriu dar pastebėti, kad man keista, kaip komentatoriams snaiperių konkurso apsiverčia liežuvis sakyti, kai vienas iš žaidėjų sumeta 16 ar 17 taškų, wow, koks geras rezultatas, žiauriai geras rezultatas. O taip sakė? Taip sakė. Aš be garso žiūrėjau, nes darbė buvo pats. Tai ta prasme, aš praėjusiais metais dalyvaudamas Alytaus rajono universaliausio krepšininko rungtynėse ir ten buvo tritaškių rungtys, aš, kuris kamuolį laiko du kartus maždaug į mėnesį. Sumečiau gal 16 ar 15. Ne, tai 16, tai, 17 čia nėra. Tai būtent. Geras labai jau rezultatas. Man atrodo, snaiperis turi taip kaip Gaudiolkas stabiliai rink 20 ir jokių klausimų, kai surinka 11, 13 ar 15, tai apgailėtina. Nu, aš sakyčiau, su metus 18 nėra gėdinga, ar ne? Nu, normalus toksai rezultatas, kuris tau nelaimės prizų, bet normalus pasirodymas. Su metus 20 ir daugiau jau kaip ir pateisinė savo reputaciją, o ten 16, 17 iš tikrųjų, tai mėgėjų konkursuose irgi fiksuojami yra panašus rezultatai, tai čia nėra ko stebėtis. Dabar tik neatsimenu, kuriam žodėjus su metus, man atrodo, pradžioje ir Kunigėlis ir Jamas sakė, wow, labai geras rezultatas 17, nu super. Gal prieš tai to bičio rekordas buvo 6, tai tada gerai. Aišku, Milaknis nuo tokio pasirodymo, kaip sakant, nei geresnių, nei blogesnių metikų nepatapo, jis yra geras, puikus metikas rungtynėse ir daug ką pasako, kad jisai tą pačią savaitę, man atrodo, tapo daugiausiai tritaškių metų su LKL istorijoje žaidėjų, kai įmetė tą jau tritaškį prieš Pasvalio komandą, berods kažkas tokio, gal prieš Nevėžį, bet esmė, kad labai sutapo šitie dalykai, kad jisai ir tapo daugiausiai tritaškių metų su LKL istorijoje krepšininku ir tuo pačiu surengė tokį kontroversišką pasirodymą tritaškių konkurse. Šiaip su nostalgija prisimenu tos laikus, kai Slanina buvo, kai Macijauskas, kai Šležas mesdavo, Bagackis, kai tas snaiperių konkursas būdavo toks principinis reikalas ir kai Macijauskas Kauno sporto haliai, visai haliai švilpiant sumesdavo ramiai 24 ir pasiimto tą taurę, ten 3 kartus iš 4 atrodo. Nu, man šiaip geri prisiminimai. Iki kažkurio tai amžiaus pati ta LKL žvaigždžių diena man žiauriai gerai susižiūrėdavo su visais atributais dėjimų konkursas, ten šokiai kokie nors vykstantis, Arvidas Sabonis su Jordana Butkutė ir panašus visi dalykai, man labai gerai susižiūrėdavo iki kažkokio tai amžiaus, bet kažkurio tai metu
jau ir žiūrint tas paskutinėsias LKL žvaigždžių dienas, jautėsi, kad, nu, taip jautėsi, kad jos nelabai reikalingos žaidėjam, nelabai jau įdomios žiūrovam, nelabai ką jos pritraukė, visi bandymai kurt kažkokį šou gaunasi nepernelyg sėkmingi, žalgiriečiam ypač neįdomu Eurolygos kontekste šitas renginys. Ir turbūt... anksčiau dar ir ryto žaidėjams jie irgi ten galimai simuliuodavo traumas, kad tik tai pasiimtų laisvą visą savaitgalį, kad nereiktų užsiminėti krepšinių, kurį ir taip daro visus metus. Tai turbūt lyga pačiu laiku nutraukė šitą tradiciją ir perėjo prie tiesiog taurės turnyro, į tą taurės formatą įkomponuojant tritaškių konkursą. Nors man gal labiau patinka, kaip savo tritaškių konkursą daro Ispanai, jie ne per Karaliaus taurę, o per super taurės varžybas jau prieš tą oficialų sezono startą pasidaro tritaškių konkursą. Bet okay, mes turim tokį formatą, irgi yra smagu, tritaškių konkursą visada įdomu pažiūrėti. Aš tik nesuprantu, LKL, kam reikalingos tos trys atskiros serijos, kodėl neperimamas pavyzdys, pavyzdžiui, iš NBA ar iš kitų turnyrų, kur sumeti pirmą kartą visi žaidėjai po kartą ir tada, tarkim, trys ar keturi geriausiai sumeta po antrą kartą ir užsidaro, nes dažnai tie geriausi rezultatai būna pusfinaliai, o trečią seriją metant, ypač jeigu kai kurie žaidėjai dar pratesimą metė tarpusavį, tai atrodo jaučiamas toks nuovargis ir trečia serija dažnai būna net prastesnė už pirmą arba antrą. Gal nebūtinai šiuo atveju, bet man atrodo priimtinesnis yra NBA snaperio konkurso variantas. Tris serijas per tokį trumpą laiką tarpą išsimest tikrai yra reikalų ir ranka pavargsta, aš niekiek to nebejoju. Bet, kaip sakau, Andrew Gaudalokas parodė, kaip galima stabiliai mesti ir tris serijas ir jokių ten bangavimų pas jį nebuvo, labai ramiai. Ramiu veidu pasiėmė tą prizą, bet be didelių emocijų atvažiavo į Panevėžį ir bent jau tiek pradžiugino Vilniaus ryto klubo fanus, kadangi pačios komandos finalo ketvirtį šį kartą nebuvo. Na, Panevėžį įvyko, bet tai namų sieną nepavadinsi, kai nėra sirgalių, tai čia Panevėžio Lietkabeliui gal nenuskilo, kada šiame mieste Cido arenoj nebuvo surinktas niekada KMT anksčiau. Žaisdavo Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje. Ir turbūt ir viskas jo. Kitose miestuose nebuvo. Du kartus Vilniuje, Panevėžyje yra vykęs tuo metu darė Lietuvos krepšinio federacijos taurės. Ai, ten, kur geras turnyras, kur Lukauskis nužudė Žalgirį. Ten rytas grįžo gal nuo minus 15 trečiam kelinį. Taip. Žalgiris labai gal buvo atsisveikinęs su Legionieriais, iš esmės žaidė tik tai lietuviai. Taip, ten Žukauskas, Mačiulis. Žukauskas žaidė centru virš 20 minučių, bet Žalgiris tam finale labai gerai laikėsi ir pabaigoje praleido skaudų tokį metimą, tai puikiai pamėtų tas rungtynės. Tai čia vat buvo atvejis, kaip Panevėžyje vyko. Bet šį kartą be žiūrovų teko viską padengti ekranais, kaip sakant, su virtualia publika, ten kažkurio metu jinai įsijungdavo. Tiek turbūt apie tą Karaliaus Mindaugo taurės renginį, aš irgi pritarčiau, kad renginio kokybė aukšta, lenkianti galbūt, ne galbūt tokį vaizdžiai, lenkianti krepšinio kokybę, tai renginys, bet mes kalbėjom ir apie patį LKL, kad pagal tai, kiek yra skiriama dėmesio transliacijoms, transliacijų kokybei, studijoms, prieš rungtynės, po rungtynių, tai akivaizdžiai yra aukštesnėme lygyje nei realus produktas, tai, kas vyksta ant parkėto, jau pats krepšinis. Bet žiūrovams, tie, kurie žiūri Eurolygą ir žiūri LKL, nu, tai du turnyrus rodo per teliką, nelabai ten domiesi VTB Ispanijos ar ten Italijos, tai Turkijos lygom, tai dvi geras lygas rodo, tai ir galvoji, kad tas wow, LKL. Tai aišku, ta prasme, kažkas tokio. Kai tu turi, tarkim, vat, Ispanų Karaliaus taurę, tau pats krepšinis iš savęs diktuoja kokybę ir papildomai nieko gal daug ir nereikia iš tikrųjų, kai tu turi LKL, bandai vis tiek apie pavidalinimą kažkokį sukurti pramogų papildomų, investuoti pinigų, aišku, visą tai reikia, bet nu, pasiteisinamės, kaip matom, ir sukelia vis tiek ir ažiotažo, ir visokių nuomonių, ir žmonėms įdomu, įsitraukia visą tai, o Ispanai tiesiog žaidžia krepšinį, turi elitinės komandas ir ten jau ketvirtfinaliai Eurolygos komandos susitinka tarpusavį. Taip, nu, tai žinai. Galim gal ir perėti turbūt prie Ispanų Karaliaus taurės. Galim bandyti. Bandyti. Žiūrėsim, kaip išeis. Neišeis iškirps. Jo, tai Ispanų Karaliaus taurė stengiausi pasižiūrėti, kiek išėjo. Nepavyko tikrai pamatyti visų rungtynių dėl darbų savaitgalį, bet ketvirtfinaliai patogiai buvo vakare penktadienį. Ir ketvirtadienį jo savaitgalį finalas. Tai apie viską gal truputėlį taip nuo pradžių. Ketvirtfinalio etape turbūt didžiausia intriga susiklostė Barcelonos komandai ir čia buvo tas momentas, kai turbūt
sakyčiau, akivaizdžiai sunkiausias momentas jiems per visą savaitgalį, nes pusfinalis ir finalas nebuvo tokie sunkus, kaip gavosi ketvirtfinalis prieš Malagos Unikachą, kur buvo minus 20 taškų labai anksti, reikėjo vytis Malagą, pasivijo. Tuo metu, kai ketvirtam kelinijo Barsa persverė rezultatą po vieno iš Higginso metimų, man atrodė, kad Malaga visiškai jau išsisėmė, nebeturi jėgų ir niekaip nebegali dar kartą atsities ir išsigelbėt, bet kosminiais metimais ten Brisuelo gyvenimo rungtynė žaizdamas. Aš net nelabai žinau tą žaidėją. Jaime Fernandesas dar šitas garsesnis žaidėjas. Jau, Timas Abramaitis. Jo, bet būtent šitie du gynėjai, aš sakyčiau, Fernandesas ir Brisuelo metė bet kokius metimus, baigiantis atakos laikui, sudėtingus metimus per rankas ir taip laikėsi rungtynėse. Ir galiausiai netgi pavyko dar išplėšti pratesimą. Barsa pabaigoje ketvirto kėlinio galėjo uždaryti rungtynės, bet neįmetė baudų, netgi Mirotičius, kuris, na, šiaip turbūt šaltakraujiškiausias komandos žaidėjas, geriausiai metantis baudas. Kartu su Corey Higginsu jie tokie klatš krepšininkai, bet prametė keletą baudų, kas leido Malagai išplėšti pratesimą. Nu, pratesime jau tikrai akivaizdu, kad jėgų nebeturėjo Malagos krepšininkai ir Barsa padarė tai, ką reikėjo. Ten paskui prasiveržė Unikachos emocijos ir Focio Kacikario trenerio emocijos, techninės pražangos, nes protestai prieš teisėjų sprendimus, bet faktas, kad Barsa laimėjo, man visada jie atrodė geresnė aikštelėje, verti laimėt, bet kokia yra slidi ta taurė, žaidžiant iš vienų rungtynių formatą, kad vat, vienas kažkoks žaidėjas turi labai karštą naktį, fantastiškai pataiko visus metimus, pačiai Barsai kažkur kažko nepavyksta padaryti ir na, realiai vienu metimu viskas sprendžiasi ir tu gali iškristi iš turnyro, nes reikia pasakyti ir tai, kad Higginsas, Mirotičius kritinėse situacijose laisvi visus savo tritaškius susimetė. Plius labai gerai buvo ten išnaudojami mismečiai, protingai žaidžiama po pertraukėlių, per Mirotičių, per Deivisą, provokuojamos pražangos, atakuojamas Alberto Diasas, kad būtų susikeitimas ir jisai negali be pražangos ten apsiginti arčiau prie krepšio, tai visą šitą labai gerai darė Barsa. Malaga žaidė labiau chaotišką krepšinį, bet nu kiek, tiek va trūko, kad laimėtų ketvirtfinalį ir būtų tikrai nemaža sensacija. Ir žaidžiant tokio formato rungtynės, ypač kai žaidžiama maždaug per 48 valandas, 3 rungtynės, akivaizdu, kad vienos iš tų rungtynių gali nepaeit, bus labai sunkios, tai Barsai būtent sukrito penktadienio vakaretos rungtynės ir kalbėjau jau praėjusią savaitę apie tas labai sunkias Barsos atkarpas dažnose rungtynėse, tai čia buvo lygiai tas pats pirmam kelinį. Barsa nei apsigina, nei užpuola ir pralaimė atkarpą 4-25. Nuo Unikachos 4-25, taip pat lygiai tas pats kartojas ir pusfinalį prieš Baskoniją atrodė, kad 20 taškų po 3 kelinių, nu tai uždaryt rungtynės ir keliauk net ir pasilsėdamas kažkiek į finalą su Realu, bet nieko panašaus nebuvo, vėl pralaimėta atkarpa ketvirto kelino pradžioje 2-18. Tos baisios Barsos atkarpos, jos aišku būna visoms komandoms, bet man atrodo, kad gal kažkiek kitoms komandoms būna, kad tiesiog neužpuolė arba tiesiog neapsiginė, bet kitoje aikštės pusėje viską darai gerai, bet Barsai būna tos atkarpos, kai nei užpuolė, nei apsiginė ir akivaizdu, kad tai ir bus vienas iš tų dalykų, kurį Jasikevičius akcentuos ir ateityje ir ypač galbūt svarbiausia sezono trofėjus Eurolygos finalo ketvirtį ir spręsis, ar Barsa turės tokią klaikę atkarpą pusfinalyje arba galimai finale ar ne. Ir dar kalbant apie rungtynę su Unikacha, tai Unikachai matyt reikėjo žinant, kad jėgų nėra pusfinaliui pratesimui tiesiog viskas statyt paskutinėje atakoje ant tritaškio, išsimest bet kokia kaina tritaškiai. Nu, neleido Barsa, labai gerai nuėmė visas opcijas prie tritaškio linijos, bet tuo pačiu paliko erdvės sužaist po krepšiu, tai jau pasiėmė į tai, ką tau leido gynyba ir nu, gavosi metimas iš po krepšio, berods jei gerai atsimėjau dienos, Thompsonas ir įmetė iš pokrepšio. Man atrodo, kad Timas Abramaitis. Gal ir Abramaitis. Kai yra ranka tokį sunkų metimą, bet... Jo, gal ir Abramaitis dabar atmintis mane truputį apgauna, pasigyriau gerą atmintim. Bet šiaip Malagos Unikacha tokia solidi eurokapinio komanda, pasižiūrėjus tas pavardės. Abramaitis, Dienos Thompsonas, Carlosas Varesas veteranas, Jaime Fernandesas toks neblogas žaidėjas. Nu, visai gera eurokapinio komanda. Pasipriešino Barcelonai, o paskui, kaip ir tu sakėjai, kiti etapai gavosi gerokai lengvesni, abijos rungtynės stipriai kontroliuojamas, pusfinalis su Baskonija, nuo pat pradžių atimti pagrindiniai baskų ginklai, tai jų greitas puolimas, tritaškiai, išgaudyti visiškai snaiperiai, finalas su Madrido Realu lygiai taip pat, Barsa
plus 22 susikrovė per pirmus du kėlinius. Buvo Realo šioks toks bandymas grįžti rungtynės, bet Barsa atsilaikė be labai didelės intrigos ir laimėjo gan užtikrintai. Ir tuo pačiu per tą finalą taip pat pasirodė, kad va dabar šiuo metu šitoje sezono stadijoje tiesiog Barsa yra žymiai geresnės kondicijos komanda nei Realas su visom savo problemom. Labai sunkus metai tikrai Realui, traumos, Kampaco išvykimas, daug dalykų ne jų naudai, o Barsa kaip tik prieš Karaliaus taurę gavo jau pilną sudėtį, visi žaidėjai yra savo vietose, gal dar tik Viktoro Klavero trūksta, bet visi kiti yra, su pilna rotacija žaidė Šarūnas Jasikevičius ir ta pilna rotacija jinai yra galinga iš tikrųjų dabar, kai ir Nikas Kalatis akivaizdžiai yra pajautęs komandos draugus, tikras aikštelės generolas, pirmi mėnesiai gal jam šitoj komandai buvo sunkesni, bet dabar jisai tikrai puikiai vadovauja polimui, keičia į Leo Westermanas, kurį Jasikevičius puikiai pažįsta, apsistato tokiais vat, aukštais žaidėjais, kurie keičiasi gynyboje ir labai gerai dėliojasi gynybą, kai tu turi tokius pirmus numerius, jie iš esmės tris pozicijas išsprendžia. Ir kiti žaidėjai su savo asmeninė ir komandinė gynyba, Higginsas, Hanga, Davisas, elitinis centras ginantis prie tritaškio linijos po susikeitimo, tai kai visi dabar yra savose vietose, plus Mirotičius, aišku, fenomenalaus talento žaidėjas, tai Barsa tiesiog yra geresnė už Realą, ne tai, kad laimėjo tą vieną finalą, tas vienas rungtynės, bet tiesiog atrodo žymiai geresnė komanda už Realą. Aš tikėjausi, kad bent jau tai, kad Realas žaidžia namuose, kad turėjo vieną papildomą poilsio dieną, galvojau, gal bent jau tai įneš kažkas papildomas intrigos, bet daug šansų nebuvo ir aišku, reikia paminėti, kad šią savaitę Žalgiris žaidžia prieš Barsą, kitą savaitę Žalgiris žaidžia prieš Realą. Būtent prieš abu ispanų grandus. Kitą savaitę dar ir prieš Sirvenas Vesdą reikės tas nukeltas rungtynės sužaist. Tai va, tai pirmasis Jasikevičiaus titulas su Barcelona. Emocijos po švilpuko buvo tikrai stiprios. Matėsi, kad žaidėjams tas titulas daug reiškia. Visi buvo labai patenkinti. Barcelonai tikrai trofėjai vietiniame fronte yra svarbus, nes imant tai paskutinius kokius 8 metus, tai Realas gan akivaizdžiai dominuoja Ispanijoje, nors kartais Karaliaus taurė nugriebdavo Barcelona, bet realiai pagal titulus Realo šešėlėje, tai bet kuris trofėjus yra svarbus, tas matėsi. Ir net ir praėjusiais metais uždarant tą Ispanijos čempionatą galėjo bent jau įsirašytą tą Ispanijos lygos trofėjus still gražiai atrodytų metraščiuose, bet sugebėjo nenuleisto, tiesiog pralaimėt. Pabaigą pralaimėjo Baskonį tada. Tai va, tai taurė tikrai yra svarbi katalonų klubui ir matėsi tai iš paties Jasikevičiaus emocijų. Na, bet kaip jis pats sakė, šiandien pašvesim, pasidžiaugsim, o toliau Eurolyga, tai šitas titulas yra tik tai kelio pradžia ir viskas aišku, kad vidury sezono, kaip sakant, svarbiausiai titulai nėra iškovojami. Susitiks dabar Eurolygoje dvi taurių laimėtojų, Žalgiris ir Barcelona kaip tik šį ketvirtadienį. Iš Europos taurių turnyrų ar kažkas dar nusipelnė tavo dėmesio, ar kažkas tavo atrodo verta paminėjimo. Aš dar žinau, kad tu mėgsti pasiekti ten, kas vyksta ir kitose šalyse, ne tik Ispanijoje. Apie Bosnijos ir Hercegovinos. Jo, Bosnijos, Hercegovinos, taurės, Kosovo pirmenybės. Aš jau norėjau paminėti, kad prieš 2 metus, ar gal ir pernai, buvo toks atvejis, kad Basket News, man atrodo, ar net ir visi žurnalistai kalbino Jasikevičių praėjus 2 dienoms po KMT trofėjus, tai yra labai įdomu likus nuotrauką, tai gaila, kad Ispanijos žurnalistai po Karaliaus taurės nepakalbino kitą ar dar kitą dieną. Per Zoomą gal žiūrėt spaudos konferencijos, tai tas užtinimas toks labai akivaizdas matėsi. Jasikevičius reikalauja visada maksimumų aikštelėje, bet visada reikalauja ir mokėti gerai atšvesti. Faktas, kad švesti titulus reikia ir aš niekiek nebėjau, kad Barsa šventė, bet tas šventimas turbūt jau šiandien yra baigtas. Turi pradėti ruošti Žalgiriui. Lygiai taip pat Žalgiris pasidžiaugęs kukliai Karalius Mindaugo taurės titulu ruošiasi žaisti su Barsa. Tik tai, kad labai skirtingos tos yra emocijos, kai Barsa kelia titulą ir kai Žalgiris, nes Žalgiriui laimėta taurė, įvykdyta pareiga, atsižymėjai, kad padarei tai, ką turi padaryti, tikrai ten nepradėsi labai laistyti šampanu. Jo, čia gal toks nedidelis stresas, tiesiog nusėjimą, kad įvykdyti tai, ką turėjai įvykdyti, kad užsidėjai čia, ką ten, kur turėjai užsidėti prieš sezoną, o Barsai reikėjo kovoti dėl tos taurės. Taip, reikėjo įveikti 2 Eurolygos komandas, reikėjo įveikti vieną stiprią Eurocupo vidutinio pajėgumo komandą, tai sunkus kelias ganėtinai.
O šiaip iš kitų lygų, kai manęs klausi, tai turbūt įdomiausia kova vyko Serbijoje, ten ta taurė vis dar vadinasi Radivojaus Koračo taurė, anksčiau tai buvo tarptautinis turnyras, dabar Serbija pasisavino to turnyro pavadinimą savo ir įdomiausia kova, aišku, vyko pusfinalį tarp Partizano ir Zvezdos, ta pati Zvezda, prieš kurią Žalgiris, kaip jau sakė, žais kitą savaitę, tai Zvezdai pralaimint vienu tašku ir turint kamulį gale buvo prasižengta prieš Davidovacą, visiškai lygioj situacijoje Davidovacas net neturėjo kamulio, ten Jaramazas Partizano jaunas įžaidėjas iš Lindinio, iš užtvaros, visiškai lygioj vietoje prasižengė. Ir Davidovacas Žalgirio buvęs budelis sumetė abi baudas, Partizanas paskutiniai atakai pakliuvo į tokį chaosą dėl kamulio kovojant ir nepelnė taškų, tai ten bent jau buvo tokia įtemčiausia pabaiga tarp dviejų tokių istoriškai priešingų komandų. Mhm. Tai nieko Kiprė? Albanijoje. Labai mažai kur vyko tos taurės, nes VTB nežaidžia taurės, nei prancūzai, nei vokiečiai nežaidė taurių, vokiečiai žaidė net du turus savo vietinio čempionato, mhm. Turkai irgi nežaidė taurės ir mažai kur tos taurės ne? Vyko. Italijoje Armanijai pakankamai ramiai pasiėmė trofėjų, net ir pusmėlį buvo anonsuojama, kad galima būtų susitikti su Bolonijos Virtus ir ten turėtų šiokią tokią priešpišą, bet Virtusai net nepateko į pusmėlį. Mhm. Supratau. Tai galima sakyti kažkiek nuvilintis taurų savaitgalis. Nu, bet vieningos lygos žvaigždžių diena daug ką kompensavo ir pačiam mačiau didelį įspūdį padarė, kad Janis Blumas įtrauktas į VTB šlovės muziejų, ar ne? Jo, kartu su Nando Dekolo, dar su kažkuriais ten žaidėjais ir šiaip tau turiu lengvą in or out rubrikos klausimą šiuo atveju, kadangi VTB įtraukė Kyle Heinzą, Nando Dekolo, Janį Blumsą ir Romaną Skvorcovą, tai yra Match TV televizijos komentatorius ir jis komentuoja VTB lygos rungtynės, tai kaip manai VTB lygos rungtynės komentuojančios Sport 1 žmogus Aurimas Budraitis. Kaip manai, jis yra pakeliui į VTB šlovės muziejų? Nu tai jeigu Aurimas yra, tai tada ir Gintaras Bražionis kartu. Abu komentavo, ir Karaliaus taurė, tai ir vieninga lyga. Abu tai tu esi in. Pasidalina. Be abejo, vienareikšmiškai. Aš pritariu šiuo atveju. Šiaip mane nustebino, kai tu parašiai tą postą, ne tai, kad Janį Blumą įtraukė į kažkokį muziejų, kad apskritai tas muziejus yra dalykas. Aš buvau anksčiau girdęs, kad jis egzistuoja. Tai... Aš tai pirmą kartą išgirdau, kad tai yra. Įdomu, ar Kailas Heinzas žino, kad jį įtraukė į kažkokį šlovės muziejų. Jį informavo gal. Pranešė. Gal atsiuntė kažkokią taurę. Jo, geras. Fridzono 57 taškai, aišku. Ramių veidų. MVP apdovanojimas fiziškai be problemų priminė apie save šis snaiperis. Va kaip skirtingai susiklostė savaitgalis dviem veteranam snaiperim Eurolygos Milaknio katastrofiškas pasirodymas tritaškių konkurse, o Vitalijus, prašau, kaip jaunystė prisiminė. Šiaip nemačiau highlightų, gal net įdėjo į kažį. Mačiau, kad Kalnietis įdėjo, bet... Nu, kad Fridzonas įdėtų... Ar jis da šoka, jo. Ar jis apskritai pašoka kada nors dar šiais laikais? Jisai geriausiais laikais atsiplėždavo nuo grindų vos, kad išmest tą tritaškį. Tai kaip Songaila. Nu tik tai čia mes kalbam apie atakuojantį gynėją, žinai. Gerai, tiek apie vieningą lygą, aš manau, pasižiūrėkime į Eurolygos tvarkaraštį šią savaitę. Pristatėme jau, aišku, Kauno Žalgirio rungtynę su Barsa išvykoje. Bus labai sunku. Iš kitų mačų ketvirtadienį turim Milano Olimpiją Makabi. Bus tikrai labai įdomu rungtynės Italijoje. Makabis vis dar neaišku, kaip ten bus su jų namų rungtynėmis, bet į Milaną atvykti turbūt gali sužaisti rungtynės, tai viskas vyks pagal planą. Taip pat ketvirtadienį Chimki Baskonija, Nadolų Olimpiakos mažiau gal viliojantys pasiūlymai, sakykim taip. Ir penktadienį turime CSKA Panathinaikos nukeltos rungtynės dėl Panathinaikose. Klube, jo, tai rytoj Zenitas turėjo sužaisti. Taip, rytoj Zenitas turėjo žaisti. Ankstesnės rungtynės su Panathinaikosu, bet irgi neįveiks. Išlieka šiek tiek betvarkės tvarkaraštyje. Labai gaila dėl to, aišku. Fenerbahčė Alba, Zvezda Zenitas, Asvelis Bayernas, Valencija Realas. Penktadienio programa, sakyčiau, tokia
vidutiniška, lengvesnė, softas toksai. Tai Valencija su Realu antrą kartą žais per 8 dienas. Taurėje gan lengvai Realas su jais susitvarkė, bet šį kartą žais Valencijoje, galbūt labiau sugebės pasipriešinti Valencijos ekipą. Ir tuo pačiu galbūt paminėkime, kad prasidės burbulai atrankos į Europos krepšinio čempionatą. Kažkiek palieskime tą temą. Ne vien Lietuvos rinktiniai kabo, tas klausimas tikrai yra intrigos kitose grupėse, bet kalbant apie lietuvius, paskelbė Darius Maskoliūnas 14 žaidėjų, kurie dalyvaus burbule. Sakyčiau, ten labai didelių netikėtumų nėra, galbūt tik tai, kad nežais Martynas Echodas, o paimtas vėl Marekas Blaževičius, bet tai yra susiję ko gero su Echodos veikata. Dėliojant planus dar ten prieš 2-3 savaitės, nebuvo aišku, jisai pasveiks, jisai galės ar negalės, tai priimti tokie sprendimai. Po didelės pertraukos, sakykime, rinktinės marškinėlius apsivilks Vaidas Kariniauskas. Kaip be būtų, pagal šio sezono demonstruojama LKL formą, nu jis to yra nusipelnęs to kvietimo, juo labiau, kad Darių Maskoliūną šis vaizduoju bus labai tinkamas variantas turėti du tokius gan aukštus žaidėjus, Kalnietį ir Kariniauską. Su kuriais lengviau yra paruošti komandinę gynybą. Jų nereikia kažkaip tai slėpti gynyboje, jie gali gintis per 3 pozicijas, gali keistis ginamaisiais ir vienas kitą neblogai pakeisti, nes matėm anksčiau atrankos languose, kad kai Kalnietis atsisėda ant suolo, būna absoliutus chaosas aikštelėje. Kol Kalnietis žaidžia, tarsi viskas yra kontroliuojama, tai ieškoma turbūt to patikimesnio antrojo žaidėjo. Tai Šiame lange, bet šioje atrankoje jau buvo išbandytas ir Janavičius, ir Paulius Valinskas, tai turbūt Kariniauskas pasirinktas dėl... Ir Šarūnas Vasiliauskas taip pat dabar grįžta į rinktinę. Jo. Jisai irgi, kada jis paskutinį kartą žaidė rinktinėje, turbūt prie Domaičio atrankoje kažkurioje, man atrodo, buvo paimtas. A, į pasaulio čempą. Jo, o rinktiniai vienintelį žaidė 14 metais, kai be Kalniečio likom. Jo, bet tada Juškevičių ar Vasiliauską paėmė vietoj Kalniečio? Tai kad gal Juškevičių vietoj, nes Vasiliauskas tai buvo planuojamas į atsarginio. Aš va tik žinau, kad vieną iš tų dviejų. Gerai, dabar nepamenu, aš tik tai atsimenu, kad Mantas patyrė traumą su Kroatai žaidžiant kontrolinės rungtynės. Ten likus gal 5 dienoms. Plaukus rovėmės tada, nes nu, rinktinė žiauriai. Nebuvo kito žaidėjo, nuo kurio komanda būtų taip stipriai priklausoma, kiek nuo Manto Kalniečių, kuris turi žaist pas Kazlauską 32-35 minutės. Bet visai gerai suėjo turnyras. Labai gerai suėjo turnyras. Ketvirta vieta ir tiek nedaug trūko iki bronzos iš tikrųjų. Trūko iki bronzos, tiesiog Donatas Motiejūnas sužaistų normalias rungtynės prieš prancūzus, bet kažkur kitur buvo jo galva tuo metu ir gaila pralaimėjo. Ten nesugriūt reikėjo ketvirtam kilniui, nes po 3 kilnių buvo gal plus 8. Ar gal net psichologinį pagriuvimą atspindėjo ir kai Martynas Pocius nespaudžiamas nekino per 8 sekundės nepersivarė. Ir aišku, geros naujienos Lietuvai Liungbergas nepadės. Taip, Maskvos CSKA gynėjas nežais Danijos rinktinėje, tai turime istorinį šansą revanšuotis Red White Danish Dynamite. Aišku, žmogui tai karjeros šuolis spūdingas, pereiti į Maskvos CSKA vidurį sezono, didelė karjeros galimybė, bet to pačiu gal ir jam pačiam kažkiek apmaudu nesužais tų lemiamų Danijos rinktinės rungtynių, nes be jo ten nėra iš vis nei vieno bent kiek aukštesnio lygio žaidėjo. Danija turi 2 krepšininkus, Šeivonas Šilca ir pamiršau netgi jo vardą Lundbergą. Abu negali žaisti svarbiausių šalies istorijoje turbūt krepšinio rungtynių. Tai tokia vat nemaloni situacija Danams. Ir galbūt prieš pereinant iš Zerono Goro, man atrodo, žaidė prieš tai. Galbūt ten ir pažaidės ir agentas prašė CSKA, kad arba gal palaukim, kol pasibaigsis atrankos langas, tada darom tą transferą. Galbūt tai vyko, aš tik spekuliuoju, bet... Po to jo pasirodymo Vilniaus burbule praeitą sykį, tai aš atsimenu labai didelius gandus, kad jo nori Krasnodaro lokomotyvas, bet Loko pasirinko Williams Agosą. Tai Lundbergas va dabar sulaukė savo transfero perėjimų į CSKA. Šiaip įdomus dalykas yra tas, kad jisai pereina į Eurolygos klubą, klubas neleidžia jam vykti į nacionalinį rinktinę, bet tarkim Turnike Šengelija su CSKA turi tą susitarimą, kad jisai įskrenda į Sakartvelo rinktinį ir žaidžia atrankoje. Gan skirtingai traktuojami turbūt pagal savo statusą šitie du krepšininkai. Taip pat CSKA dar čia taip nukrypstant atgal prie Eurolygos temos dabar išsisprendė savo problemas, iš dalies išsisprendė Milutinovo traumą ir Maiko Džeimso situaciją, pasipildė Michael Eriku vidurio polėjų ir pridėjo Lundbergą į gynėjų rotaciją, tai
žiūrėsim, kaip jam pavyks pereiti į aukštesnį lygį. Matėsi, kad žaidėjas individualiai labai pajėgus, ar jisai bus pajėgus taip žaisti ir Eurolygoje, dar kol kas pasilikčiau abejonę. Jo, praėjusią savaitę pasakėm, kad paskutinė komanda, kurioje Michaelas Erikas žaidė, buvo, ką mes sakėm? Darušafaka. Darušafaka, jo, ir Baskonė, ir dar šiemetgi žaidė Turk Telekom. Jo. Tai va, Vilniuje vėl vyks visas atrankos burbulas, turėsiu garbės matyti krepšinį arenoje, kas retai man pasitaiko, nes į Kauną nevažinėjom šį sezoną į Žalgirio areną. Pirmosios lietuvių rungtynės su Čekija, kurios iš esmės mažai ką sprendžia grupėje, vis tiek reikės nugalėti Daniją. Ten jau bus tos esminės, lemiamos rungtynės, gaila, kad viskas taip nusitempė iki paskutinių rungtynių, bet man kažkokios įtampos nėra, kad laimės ir tiek. Jo, jeigu neploš, net ir nepilnos sudėties down, tai tada jau nėra ką kalbėt. Jo, ir praėjusią savaitę, aišku, paaiškėjo ne tik taurų laimėtai, bet bent jau man, aš to nežinau, bet pasirodo, Karolis Lukošiūnas yra kandidatas į Lietuvos olimpinę rinktinę. Man tai buvo didelė naujiena, žaidėjas gavo skiepą pirmenybės tvarką, tai galbūt aš per mažai domiuosi krepšiniu, galbūt, aš krepšiniu domiuosi visiškai mėgėjiškai, tai man nėra nei darbas, nei kažkas kita, tai galbūt Karolis Lukošiūnas yra koks nors ten žiauriai perspektyvus kūjo metikas arba gimnastas, ko aš nežinau, ir jis galbūt tikrai dalyvaus olimpiadoje, bet kad jis nedalyvaus su Lietuvos krepšinio rinktinio olimpiadoje, tai dėl to aš esu pakankamai ramus. Visi, man atrodo, dėl to yra pakankamai ramus, bet jeigu tu laikai kandidatus į olimpinę rinktinę 30 krepšininkų, tai į 30 krepšininkų ratą vis tiek sakyčiau, kad nu gal ir patektų, nes žiūrėk, tu čia šito vietogi neskėpiai Domanto Sabonio, Jono Valančiūno, skėpiai tos, kurie yra Lietuvoje, ar ne? Tai tada, man atrodo, gal patektų į 30 kandidatų. Argumentų gauti tą skiepą turi, manau, ir visi Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Aš sutinku, kad čia yra ganėtinai absurdiška, tai aš dėl to nesiginčiu. Tavo šitas sarkazmas, sakyčiau, pakankamai taiklus. Tai va, rinktinės temų liekant, nu, mūsiškiai turi pasiimti tą kelialapį į Eurobasketą ir tada galima bus ramėjau dėliotis planus, galvojant apie olimpinę atranką, kuri vėlgi dar vis neaišku. 100% vyks, nevyks, reikės jos ar ne, ar olimpinės žaidynės bus ar ne. Jo. Tai tik faktas, kad jinai yra planuojama, kad dėliojami vat, ir tinkleliai olimpinio turnyro krepšinio, tai kaip ir viskam reikia ruoštis. Bet federacija iškelia tikslą ne tik, kad patekti į Europos čempionatą, bet ir laimėti abi šio savaitgalio rungtynės. Tai normalu, aišku. Jo. Tai galų gale, kokia būtų nuotaika komandoje pralaimėjus čekams eiti tas lemiamas rungtynės su Danija? Reikia ne tai, kad įveikti Čekiją, aš sakyčiau, reikia įveikti sužaidžiant gerai. Dar tinkamu. Taip, tinkamai įveikti, kad patys žaidėjai gerai jaustųsi po rungtynių, kad sužaidė geras rungtynės. Aš manau, kad du kartus užlipt ant grėblio jau yra pakankamai, kad pasimokytum. Ir čekam tas rungtynės nieko nelėmė, čekam nieko nelėmė, lietuviam reikia dabar jau parodyti šitoj vietoj ir savo profesionalumą, ir sportinės kažkokias ambicijas, nes nu, tikrai tie pralaimėjimai belgams, danams, jie labai neskanus, ir du kartus, kai lipi ant to paties grėblio, jau trečias kartas būtų absoliučiai nepateisinamas, tai tikrai reikia ir pirmas rungtynės su Čekija sužaist atitinkamai, o paskui padaryti savo darbą prieš Daniją ir ramiai pasidžiaugti iš kovotų kelialapių ir tiek. Tai tiek galbūt apie tas rinktinių peripetijas, neįsigilinau į kitas grupės tiek, kad šiandien galėtumėm diskutuoti. Aš manau, kad kitame podcast'e būtinai apžvelgsime, kokia yra situacija, kaip ten Latvijams sekasi, kokie jų šansai. Man atrodo, Latvijai namie rengs tą burbulą, aha, tai tie šansai gal kažkiek geresni. Minėjai Tornikas Šengelė, tai irgi man atrodo, kad Sakartvelas jau yra patekęs į Europos pirmenybės arba yra žiauriai arti to, ir CSKA, kai išgyvena šiuos ne pačius geriausius laikus, tai gali būti, kad Šengelė bet kuriuo atveju nevažiuos į rinktinę. Netikslinau už tos informacijos, bet matau, kad žais jie su serbais, tai rungtynės kaip ir rimtos, bet jeigu Sakartvelas jau yra patekęs į čempionatą, tai jos nieko tiek daug nelėmė. Serbam jos yra svarbesnės, serbai turi tik 2 pergalės, 2 pralaimėjimus, Sakartvelas jo 4 pergalės, tai viskas jiem yra ramu. Okay, NBA šiek tiek dar yra aktualių temų, kurias galima paliest. Mes taip einam vis per komandas kiekvieną kartą, tai vis po naują kažkokią komandą aptariam. Pabandykim gal pakalbėti šiandien ne tik apie keletą komandų, bet ir apie vieną personą. Mes tarėmės dar iš vakar, kad truputį pakalbėsim apie šį naujoką. Tai yra LaMelo Ballas, Charlotte's Hornets komandoje. Fiksuojantis tikrai gan solidžią statistiką.
Kokį tau įspūdį jo žaidimas palieka NBA? Ar tavęs nustebino, ar tikėjaisi, kad jis maždaug taip turėtų atrodyti NBA krepšinėje? Jo, žiūriu į LaMelo Ballą iš tos perspektyvos, kaip aš įsivaizdavau, kad jisai atrodys, kiek jis gaus žaidimo laiko, kokį įspūdį paliks jo žaidimas, tai man atrodo, ne tik man, bet ir visiems, jis atrodo, kad žaidžia geriau, negu tarkim buvo tikėtasi. Labai daug klausimų buvo, nes jis pasirinko tą neįprastą kelią į NBA, net nebaigęs gal mokyklas, išvažiavo į Lietuvą užsinorėjus tėvui, tada išvažiavo į Australiją ir aišku, ne jis vienas išvažiavo į Australiją. Iš praėjusių metų draftų RJ Hamptonas irgi žaidė Australijoje ir buvo pakviestas į NBA, tai kalbant grinai apie LaMelo Ballą, iš pradžių jo Charlotte neleido į startinį penketą, bet vėliau jam pademonstravus, kad jis gali žaisti, didelės minutės NBA reguliariojo sezono rungtynėse, kad jis gali rinkti gerą statistiką. Charlotte pradėjo įleisti į starto penketą ir man atrodo, jis pateisina tuos lūkesčius, galbūt net kažkiek ir viršyje ir šiuo atveju jis pirmauja tose lenktynėse dėl metų naujoko titulo ir akivaizdu, kad tik jis pats sau gali sumaišyti, pasiimti tą apdovanojimą. Statistika yra ten, kur jį turi būti. Nėra kažkokio kito naujoko, kuris labai rinktų didelius skaičius. Antras žaidėjas yra Haliburtonas iš Sakramento, bet akivaizdu, kad LaMelo Ballas yra ryškus favoritas. Komanda iš visiško dugno, iš visiškos NBA šiknos, net praėjusį zoną nebuvo kviečiami į burbulą. Šiemet atrodo, kad kovoja dėl atkrintamųjų vietos, tai man atrodo, kad nu, LaMelo atrodo geriau negu bent jau aš tikėjausi iš jo. Hornets tikrai nėra šį sezoną tokie jau visiški loseriai. Normalus rezultatas 13 pergalių, 15 pralaimėjimų šiuo metu, bet aišku, tai lemia ne tie gal vienas LaMelo Ballas, pasirašytas ir Gordonas Haywardas ir kiti žaidėjai jaunesni yra padarę pažangą. Bet kalbant grinai apie LaMelo, žiūrėjau aš Šarlotės kokias 3-4 rungtynės šį sezoną pilnas rungtynės. Tai turbūt daugiau 3 ar 4 rungtynėm daugiau negu per paskutinius 5 sezonus. Tikrai taip. Ir ką galėčiau pasakyti, tai vienareikšmiškai jo perdavimų kultūra ir jo talentas atlikti perdavimus yra pagrindinis ginklas ir pagal tai, kokius jis perdavimus atlieka, jis jau dabar atrodo elitinis žaidėjas. Gal net sunkiai sugalvočiau kitą krepšininką, kuris dabar taip efektingai skirstytų kamuolius ir tie perdavimai yra geri, protingi, tikslus, kartais rizikingi, bet tikrai fantastiški. Tai čia didelis komplimentas. Kitas dalykas yra, pavyzdžiui, tai, kad jisai renka taškus, ar ne, daug turėdamas kamuolį rankose. Realybė tokia, kad NBA reguliariame sezone nėra taip jau sudėtinga rinkti taškus, jeigu tu esi normalus žaidėjas, turi tiek va daug kamuolį rankose ir atsakomybę priimti sprendimus su tuo kamuoliu, tai rinkti po 14-16 taškų nėra taip sudėtinga. Į LaMelo Ballo rolę pastačius dabar Charlotte's Hornets komandoje Aleksejų Švedą, jis irgi rinktų 18 taškų, aš to niekiek nebejoju. Bet yra dalykas, kad krepšinis žaidžiamas dviejose aikštelės pusėse. Aš pilnai pripažindamas LaMelo Ballo talentus polime, jis daro daug įspūdingų dalykų su kamuoliu, tie perdavimai, aš sakau, kartais jį aš gulėdamas lovai dažniausiai žiūriu NBA, bet kartais net pakylu iš vietos truputėlį po jo asistų. Bet tuo pačiu aš matau žaidėją, dėl kurio jam esant aikštelėje treneriui kartais reikia pastatyti zoninę gynybą, nes jisai asmeniškai neturi ką dengti tuo metu. Atrodo, plaukia kartais. Plaukia komandinė gynyboje, gamblina, rizikuoja ant tų perimtų kamuolių šokinėje, perdavimų linijos atsikirtinėje. Vienas prieš vieną gynyboje tikrai kartais sunkiai susigaudo komandinėje taip pat. Tai šitas dalykas yra didelis skirtumas tarp žaidėjo, kuris vat, būtų lyderis laiminčioj komandai ir paverstų tą komandą jau tikrai laiminčią playoffinę komandą ir skirtumas tarp žaidėjo, kuris įeina į lygą ir rodo savo talentus, bet tam, kad jis būtų elitinis krepšininkas, jam tikrai reikės labai labai stipriai šlifuoti savo gynybą. Džiugu yra tai, kad, na, kaip sakant, jisai atėjo be patirties normalaus organizuoto krepšinio. Jisai visą laik buvo auginamas aplinkui aš, o ne aplinkui kažkokio komandą, bet į profesionalų, va tokį jau tikrą profesionalų krepšinį įsilėjo neblogai. Žiūrėdamas į tu nematai, kad jis atėjo į aikštelę kažkokio cirko daryti, jis tikrai ateina žaist komandai ir tas jau yra gerai, vadinasi medžiaga
gera, su ją galima dirbti ir kažką iš jos išlipdyti. Tai... Ir belieka tikėtis, kad Lamelo nebus iš tų žaidėjų, kuriems pirmas ir rookie sezonas ir yra geriausias karjeroje, buvo tokių kaip Tyrikas Evansas arba, tarkim, Michaelas Carteris Williamsas, kurie laimi tą metų naujoko titulą, bet taip kažkas rimtos labai karjeros ir NBA ir nepasidaro. Faktas, kad jeigu tu kaip naujokas sužaidi labai gerus metus, į tave kitą sezoną truputėlį rimčiau pradeda visą lygą žiūrėti ir kitokį dėmesį gauni, tai matysim, kaip bus su Lamelo Ballu. Aš tiesą sakant, šiai dienai, vat, jeigu reikėtų rinktis jį ar brolį Lonzo, tai komandą vis tiek imčiau Lonzo Ballo, vien jau dėl jo protingesnio, ramesnio krepšinio ir gynybos. Bet jeigu taip kelt lubas, tai galbūt Lamelo Ballo lubos yra aukščiau, mano tokia nuomonė. Man kažkaip atrodo, kad net negalbūt, man atrodo, tikrai Lamelo Ballas už 3-4 metų tikrai bus geresnis žaidėjas, negu Lonzo Ballas kada nors bus. Nu, tikrai bus, aš nesakyčiau, aš sakyčiau, lubos yra aukščiau, bet daug niuansų ir klausimas, ar jis tas lubas pasieks. Tai jo, reikia tiesiog stebėti jo tobulėjimą. Man tiesiog atrodo, kad Lonzo lubos nėra tokios aukštos, kad Lamelo jų... Tai Lonzo gal kažkur prie savo lubų jau ir beldžiasi. Taip, taip. Ir maždaug. Bet jisai gan geras žaidėjas, normalus, patikimas, gerina po truputį tą savo metimą. Labai ne keista ta jo išmetimo tai technika. Tai abiejų šitų bolų. Jo, bet nu buvo tokių... Šonas Merinas, kažin, yra Hall of Fameris, ar ne? Jeigu nėra, tai bus, turbūt. Jo, atrodo, kad vertas pakvietimo iš šlovės muziejų, lygiai taip pat kaip Janis Blumas buvo pakviestas VTB, tai tikrai yra tų žaidėjų su netradicinė išmetimo technika, kurie vis tiek pasidaro labai gerą karjerą ir daug pasiekia. Ir tau trumpas klausimas kvizo. Lamelo yra pirmas Šarlotės naujokas, pelnęs 30 taškų pirmame savo sezone nuo... Kemba Walkerio? Ne. Žaidėjas, kuris bent jau man žymiai geriau žinomas, yra iš Eurolygos. Ne amerikietis. Ne amerikietis, žymiai geriau žinomas iš Eurolygos, kaip naujokas įmetęs 30 taškų už Hornets. Taip, taip. O komanda tada jau vadinasi Hornets ar tiesiog Šarlotės komanda? Nes, o šito negaliu pasakyti. Nes gal koks Primozas Brėžėcas galėtų būti? Šarlotės Bobcats. Tai Brėžėcas žaidė Bobcats iš europiečių. Neįmetė turbūt 30, nors buvo užsidirbęs nemažą kontraktą vienu metu. Toks labai atletiškas žaidėjas, labai mėgdavęs paimti taip kamulį vieną ranką lejepinti ir arba grūst kamulį į krepšį arba kaip nors dar stipriai išsimest. Ir... Man geriausiai žinomas iš Unikachos. Iš Unikachos ir ne amerikietis. Ne amerikietis, jo. Ai, nepasakysi, žinok. Dabar. Pietų amerikietis. Pietų Amerika... Argentina, Brazilija. Nu, Walteris Hermanas. Walteris Hermanas. Jo, tiksliai. Fantastiškas žaidėjas. Žaidė Šarlotės Bobcats, atsimenu, taip tiesa, puikus krašto polėjas. Nors nėra man jis įsiminęs tiek daug savo dėjimų įsikrepšį, gal. Man kažkaip įsiminęs, kad prasiverždavo ir jeigu būdavo erdvės užsimot ir krauti krepšį, tai ir kraudavo. Bet kažkaip atsimenu, kad Unikachoje labai gerai atrodydavo. Tai tie gal apie Šarlotės Hornets ir bendrai apie Lamelo Ballą. Pritariu aš irgi, kad jisai atrodo kažkiek geriau nei tikėtasi, nors aš kitaip gal net žiūrėčiau, aš tikėjausi, kad jis rinksi statistiką, kad jam bus paranki komanda rinkti statistiką, kad jis ir talentų tam turi pakankamai, bet galbūt nesitikėjau, kad Hornets patys bus konkurencingi. Galvojau, kad ateis, rinks skaičius, bet Hornets toliau turėtų trintis kažkur prie dugno, bet šiuo metu jie yra... 7 rytų konferencijoje. Aš vis dar nemanau, kad jie pateks į play-offus, bet kovoja dėl to. Bet rytuose gali užtekti, kad komanda nesurinks tos 36 pergalių kiekio per šį sezoną. Rytuose 8 vietai tikrai dažniausiai daug nereikia. Jo, nereiks 50%. Bet jei turėtume omeny, kad tarkim prisikels ir pakils Miami Heat, man atrodo, kai visi žaidėjai yra sveiki, geriau atrodo ir Atlantos Hawks, tai aš spėčiau, kad Knicks ir Hornets 8 neturėtų išsilaikyti, bet čia... Aš manau, kad viena iš tų komandų pateiks staigmeną ir liks. Nu, čia toks spėjimas truputėlį į ateitį, o dabar dar pakalbėkime apie keletą kitų komandų. Norėjau paminėti Phoenix Suns, nes pastaruoju metu 2 savaitgalius iš eilės teko komentuoti jų rungtynes. Komanda, aišku, priaugusi savo ambicijomis žaisti atkrintamosiose varžybose, pridėjusi prie jaunosios žvaigždės Devino Bukerio veteraną Krisa Polą, pridėjusi ir kitų neblogų žaidėjų, tokių kaip Jay Crowderis,
patobulėja, atrodo jaunieji krepšininkai, Bridgesas, DeAndre Aytonas, aišku, komandos pagrindinis centras. Na ir dabar žiūrėjau jų mačus su Boston Celtics ir taip pat su Philadelphia 76ers, su dviem rimtom rytų konferencijos komandom, abi nugalėjo. Aytonas galbūt su Embidu pats ir nesusitvarkė, bet labai gerų minučių davė Šaričius nuo suolo kildamas. Bet šiemet su Embidu niekas nesusitvarko. Niekas nesusitvarko, tai čia taip nėra kažkas tokio. Esmė, kad susitvarkė su kitais žaidėjais, išgaudė jų snaiperius. Benas Simonsas antroji pusė irgi buvo visiškai užgesintas ir iškovotos pergalės. Kuo man labai patiko Phoenix'o Suns, kai aš juos pasižiūrėjau, ir čia turbūt treneriui Monty Williams'u reikia atiduoti pagarbą, jie žaidžia šiek tiek tokio daugiau old school'o. Tai prasideda, aišku, nuo Chris'o Polo, kuris yra vidutinio nuotolio metimų specialistas, bet esmė, kad jie visiškai ignoruoja tas naujausias madas, gal ne tiek sureikšmė ir tą analitiką, tą procentų žaidimą, kad pas juos nebūtinai yra metimas iš pokrepšio arba iš tritaškio zonos. Jeigu žaidėjas patogiau jaučiasi mesdamas iš vidutinio nuotolio, jis gali visas rungtynes atakuoti iš 3-4 metrų atstumo. Chris'as Polas, Devinas Bukeris tai daro, bet lygiai taip pat tą patį daro ir priekinės linijos žaidėjai Dario Šaričius išeidamas į penktą poziciją. Tai malonu matyti tokią komandą, kuri va, reguliariajame sezone gerai žiūrisi, nes tai nėra vien tritaškių šou. Čia vienas dalykas, kitas dalykas, kad nu, su tokiu va, gynėjų tandemu Chris'as Polas gal net ir kažko pamoko Deviną Bukerį, matosi, kad Bukeris išmoksta labiau įtraukti komandos draugus, ne vien rinkti taškus rungtynėse. Potencialas tikrai nemenkas. Panašiai kaip Chris'as Polas atėjęs Oklahoma prikėlė iki play-offų. Taip pat šiuo metu Tims turbūt kelia, nu vieniem metam, aišku, tai gal ir Phoenix'e vieniem metam, negali žinot, bet tikrai pakėlė komandos lygį ir pakėlė Devino Bukerio lygį. Man Bukeris dabar, kai žiūriu, atrodo jau normali subrendų žvaigždė, kuri gali eiti žaisti play-offuose, nes prieš porą metų aš Bukerį mačiau tiesiog kaip reguliariojo sezono skorerį. Ir tiek. Tai dabar tikrai įspūdis visai kitoks, nes pavyzdžiui, Sixer'i jam skyrė milžinišką dėmesį gynyboje, prieš jį dažnai buvo statomas Benas Simonsas, jisai kantriai sugebėdavo prasiveržti kairę pusę iki galo, išvengdamas kažkokių neprotingų, sudėtingų metimų, blogų sprendimų, labai gerai. Simonsas yra vienas geriausių lygos gynėjų. Įspūdingas gynėjas. Vienas besiginančių, atsiprašau. Vienas prieš vieną, jeigu jis prieš tavęs atstoja ir ištiesia tas rankas, tai čia bet kuriam gynėjui su kamoliu yra, nu, beveik neįmanoma apžaisti vienas prieš vieną. Jo, Bukeriui gali būti, kad paskutinis pusmetis yra tas persilaužimo iš perspektyvaus žaidėjo į žiaurį gerą, į tą all-staro, superstaro lygį, nes kaip jie atrodė burbule, Phoenix'as nors ir laimėjo visas 8 rungtynes, bet vis tiek į play-offus nepateko. Tai buvo keliamas klausimas, tai kam jūs iš vis reikėjo kviesti į burbulą, jeigu net ir viską laimėjo, jie vis tiek nepateko į play-offus, bet ten Bukeris metė svarbius metimus, prieš Clippers pateikė buzzer beaterį, praėjusią savaitę prieš Dallas'ą, paskutiniam sekundėm įmetė tritaškį lėmus į pergalę, tai atrodo, kad jisai subrendo tai roliai. Chris'as Polas tikrai duoda jam patarimų, akivaizdu, kad pasiėmė Chris'as Polas tą antro žaidėjo statusą, jisai šiek tiek atsitraukė, jis nenori būti tas komandos lyderis, jis dalina patarimus, jisai padeda komandoms draugams priimti gerus sprendimus. Jis tiek renka kiek 18 ar 8, kažkas tokio, taškai rezultatyvus perdėjimui, tai jis tiek rimta. Phoenix'as laimėjo 9 iš paskutinių 10 rungtynių, prieš tai buvo 2 pralaimėjimai, abu popratesimų Denveriui, tai ten irgi galėjo bent vieną iš pergalių pasiimčių metu, jie vakaruose yra ketvirti ir tada reiktų Phoenix'ui matyti apsispręsti, koks yra jų šio sezono tikslas ir kas būtų laikoma kaip žiauriai geras rezultatas, ar vien patekimas į atkrintamąsias, į kur nebuvo patekta turbūt nuo Steve'o Nash'o laikų, nuo 2009 metų, ar tarkim, jeigu būtų išlaikyta ketvirta vieta play-offuose, aikštis pranašumas, nemažas šansas patekti į antrą raundą, manau, kad tai Phoenix'ui būtų žiauriai geras sezonas ir tai būtų proga toliau lipdyti komandą prie Bukerio ir prie Aytono. Aš sakyčiau, kad pereit vieną etapą play-offuose būtų tikrai puikus sezonas. Net ir patekimas į play-offus. Tarkim, patekti play-offus ir sužaist gerą seriją, tu vis tiek žaisi su stipriu varžovu, nes tai yra vakarų konferencija, bet sužaist gerą seriją 6-7 rungtynių irgi būtų gerai, nes reguliariam sezone mes matom pagal žaidimo kokybę, tai yra tikrai play-offinė komanda. DeAndre Aytoną dar nepaminėjau, tai irgi man labai patinka, kaip jis atrodo. Aš jį puikiai įsivaizduočiau NBA lygoje ir tarkim prieš 20 metų, kokie buvo centrų era, jisai ten labai gerai tiktų, nes tai nėra dabar centras, kuris meta tritaškius, jisai net per daug ir nesistengia mesti tritaškių ar netgi iš tolimesnių distancijų. Jo stiprybė yra po krepšiais, pick and rollai, atkovoti kamuoliai,
nu, kaip sakiau, prieš Embiidą buvo sunku, bet normalu, prieš Embiidą visiems labai sudėtinga šiame sezone, Embiidas MVP skaičius iš tikrųjų fiksuoja, galima ir taip pasakyti, bet šiaip DeAndre Aytonas, nu, labai geras vidurio polėjas, kuris tau visada duoda dvigubą dublį, kuris žaidžia rimtai nusiteikęs, susikaupęs, išveido man truputėlį panašus į Grego Odeną iš tikrųjų, ir taip jį žiūrėjau, pagalvojau, kad gal DeAndre Aytonas yra tai, kas galėjo būti Gregas Odenas, bet niekada nebuvo. Tai tokias va mintis apie Phoenixą maloniai, nesakyčiau, kad stebinanti, nes jau kai sudėtis susikomplektavo, matėsi, kad tai yra gera komanda, bet malonų įspūdį savo žaidimų paliekantį komandą, sakyčiau taip. Ir Devinas Bukeris žaidžia jau, jei neklystu, penktą sezoną, dar nėra turėjęs jokių play-offų patirties. Kol kas jis yra tiesiog žaidėjas, kuris yra įmetęs 70 taškų per vienas rungtynės. Jo, prieš Bostoną. Čia jo karjeros tada highlightas kol kas. Jo, ir keista buvo, kad žaidėjas net ir niekada nežaidęs play-offuose, visada baigdamas sezoną ties tuo balandžio rungtynėm niekada nežaidė. Pavyzdžiui, visada atsisakydavo žaisti už rinktinę, jis visada ties kažkuo tobulėja, visada kažkuo užsiėmęs, tai man kažkaip būdavo keista, kad tai jeigu tu nepatinki į play-offus, tu akivaizdu, kad sezono metu nepervargsti, tai kodėl tu negali sužaisti, pavyzdžiui, 2-19 su rinktinė? Tai jo, gali būt, bet dažnai tie žaidėjai, kurie sužaidžia už rinktinę JAV, vėliau atvažiuoja jau pasiruošę sezonui ir turi iš karto labai gerą sezoną. Bet čia tokie debatai, tema nenauja, kas geriau, ar tau skirt visą laiką individualiam pasiruošimui ir įgūdžių kažkokių tobulinimui, ar važiuoti į rinktinę, žaisti su komanda, laikyti tą žaidybinį ritmą. Tai jo, bet yra truputį skirtumas tarp Europos rinktinių, kur tu žaisdamas net ir Europos čempionate turėsi tą rimtą testą turnyre, o amerikiečiai iš esmės susirenka kartą ar du kartus į per 4-5 metus, tai vis tiek tų laisvų vasarų tikrai pilna. Bet yra daug amerikiečių žaidėjų, kuriems tiesiog neįdomu nacionalinė rinktinė, kažkada Reidžinas Rondo žaidė rinktinėje, atrankoje pasiruošime gal pasaulio čempionatų net prieš Lietuvos rinktinę kontrolinės rinktinėse žaidė, bet tada pats pasišalino iš stovyklos motivuodamas tuo, kad jam neįdomu ir jis nenori žaisti tam turnyre ir nenori aukot vasaros. Tai tiesiog amerikiečių, aš manau, yra daug tokių žaidėjų panašiai mąstančių ir Devinas Booker iš to vietų neišskirtinis. Tie gal apie Phoenix Suns, žinau, kad tau yra irgi komanda įdomi, kurią norėtum iškelti, pakalbėti apie ją, tai Utah Jazz, kaip suprantu, ar ne? Jo, judam su Utah Jazz vos ne istoriškai gerą sezoną žaidžia. Mes šiek tiek kalbėjom apie jos kitam kontekste, ten labiau Jokičiaus kontekste, bet dabar jo konkrečiai jau apie Jazz. Tai Utah Jazz pirmauja vakaruose, pirmauja visoje lygoje, turi geriausius visus tuos statistinius atributus, yra viena geriausiai puolančių lygos komandų, yra viena geriausiai besiginančių lygos komandų, turi labai lygią sudėtį tiek nuo suolo, tiek ir startiniam penkete. Kaip manai, ar Jutai jau yra pasiruošus patekti į bent jau konferencijos finalą? Nu, aš manau, jo Orlando burbule galėjo nueiti labai toli, bet ten ir traumas pakišo koją, atvažiavo be Bojano Bogdanovičiaus, Maikas Konli buvo tik po trauminis ir dalį netgi serijos su Denverio Nuggets praleido berods dėl gimdymo, nes buvo išvykęs ir paskui izoliuotis turėjo. Na, ką dabar galima pasakyti, kad Denverio Nuggets sustabdė jų tuo metu įspūdingą pergalių seriją, bet užsikūrė nauja, dabar vėl laimėjo 8 rungtynės iš eilės Jazz. Tai tikrai yra giliai į play-offus turinti eiti komandą vien jau dėl savo žaidėjų. Visi pas jo žaidėjai, man atrodo, su labai teisingu nusiteikimu, daug patirties ir tarptautinio krepšinio patirties tame tarpe, ten Joe Inglesas, Bojanas Bogdanovičius, Rudy Goberas, Donovanas Mitchellas, man atrodo, idealus jaunas komandos lyderis, nes jis labai atrodo stipriai susifokusavęs į krepšinį, irgi turi kažkiek tokio oldschoolinio mentaliteto, kad jis reguliariam sezone žaidžia rimtai, nesitaupo, prie jo gerai tinka kažkada netgi geriausių komandos draugų išrinktas Maikas Konli, akivaizdu, kad su juo žaisti yra vienas malonumas ir komanda labai gerai apstatyta pagal trenerio sistemą. Quinnui Snyderiui reikia universalių krašto polėjų, kurie gali mesti tritaškius ir gali gintis per daug pozicijų ir tu apsistatai tuomet Joe Inglesu, Bogdanovičium, Royce O'Neilu, labai gerai tada lipdosi visa gynyba, plus tu turi
turbūt geriausia lygoje rim protektorių Rudy Gobert, ar ne, kuriam pasitaiko nemalonės akistatos su Nikola Jokičiumi labai neparankios ir jų negali išvengti vakarų konferencijoje, realu, kad tau playoffose reikės irgi turėti šitą dvikovą. Nelengva jam turbūt kaip ir visiems prieš ten Joel Embiidą sužaist, bet playoffose tu to Joel Embiido nematysi. Šiaip Gobert NBA analitikai vadina net ne rim protektorių, bet pain protektorių, jo, jis dengia visą būdos aikštelę. Teisingai, taip ir yra labai geras patikslinimas. Tai tu turi visus instrumentus, iš tikrųjų, kad laimėtum, kad playoffose išeitum iki vakarų konferencijos finalo. Ar jie galėtų serijoje įveikti visiškai sveiką Lakers? Nemanau. Nu, vis tiek LeBronas Jamesas įsijungęs savo playoffų režimą su Anthony Davisu ir dar visais kitais, kuriuos jie turi. Manyčiau, kad Utah Jazz sužaistų gerą 6 rungtynių seriją ir tiek, bet tikrai, atsakant į klausimą, aš juos matyčiau vakarų konferencijos finale. Puiki komanda, viskas yra talentas, patirtis, gynyba, protingas treneris, gera sistema, viską turi. Šiaip aš jau pernai iš Jutos tikėjausi panašių rezultatų, tikėjausi, kad jie gali play-offus eiti toli, bet tas sezonas susiklostė taip, kaip susiklostė. Nepamirškime, kad jie 3-1 pirmavo beje prieš Denverį Nuggets. jo, bet prieš Denverį 3-1 pirmavo ir pralošė ne tik jie. Tai čia, bet žinai, jeigu būtų užsidarę tą seriją, nes ten ir 7 rungtynės buvo kelių taškų rungtynės, neatmeskim, kad gal Juta būtų taip pat pasiguldžiusi Clipperius ir sužaistų tave vakarų konferencijos finale, ne tiek daug trūko. Jo, bet Juto tikrai turi labai lygią sudėtį, jie gali ir labai gerai pult tada, kai jiems krenta tritaškai praėjusią savaitę namuose įveikė Milwaukee ir kas mane labiausiai stebino, žiūrint statistikos protokolą, kad 4 žaidėjai pelnė bent po 25 taškus. Oho. Čia yra įspūdingas skaičius, neįtikėtinas skaičius. Eurolygoje vienas žaidėjas, jeigu tau duoda 25 taškus, tai jau yra labai gerai. Čia 4 žaidėjai bent po 25 taškus. Čia tie 4 Mitchellas, Clarksonas, Conley ir Bogdanovičius? Goberas ir Ingelsas, bet pirmi du taip. Tai va, arba tose, tą dieną, kai tarkim tritaškiai labai gerai nekrenta, kaip praėjusią savaitę rungtynėse su Miami, kai buvo pataikyti tik tai 12 tritaškių iš 46, 26%, tai Juta demonstruoja elitinę gynybą, Miami sulaiko ties 94 taškais per rungtynę ir vis tiek pasiima tą labai nesunkią pergalę. Tiesą sakant, vat aš minėjau tos visus žaidėjus, kurie man labai patinka, tikrai ir visa komanda man patinka. Kažkiek netgi gal primena man senesnius tuo San Antonijos Spurs savo žaidimų ir komandos to veidu, bet vienas žaidėjas man pas juos tai žiauriai nelimpa, nors jisai puikiai yra išnaudojamas ir žaidžia man jo stiprybių, tai yra Šeimusios? Jordanas Clarksonas. Ai, okay. Jordanas Clarksonas žaidžia karjeros sezoną. Jis eina ant šešto žaidėjo apdavanojimo. Gal po 19 taškų taip lenktyniauja dėl geriausio šešto žaidėjo prizo, bet kodėl jis man nepatinka, aš tokius žaidėjus vadinu juodosiam skylėm. Jeigu jis gauna kamuolį, tu negausi pasą. Jis bet kokį atveju mes. Aš suprantu, kad to iš jo turbūt reikalaujama, čia yra jo stiprybė, treneris jį taip išnaudoja, bet man taip sunkiai žiūrisi va tokie žaidėjai, kuriam jeigu iki jo suvaikšto kamuolys, viskas. Jisai bet kokį atveju išmės, tai gali būti staigus tritaškis per rankas, tai gali būti prasiveržimas ir labai sudėtingas flauteris ar dar kažkas, tai jis pataiko, jis turi gerus procentus, sunku būtų jį kritikuoti, tiesiog man labai nelimpa ir neimponuoja tokios stiliaus krepšininkai. Jis yra skoreris ir viskas. Jis nieko kito, jokio kito antro atributo neturi, jis tiesiog skoreris. Jo, aš suprantu, ką tu sakai, man jis ir kaip žaidė, šiaip nelabai patinka, bet šiandien, pavyzdžiui, suleido 40. Ne, tai jisai žiauriai gerai juda šį sezoną, tu negali niekaip prie to kabinėti, čia tiesiog simpatijų klausimas. Bet tiesiog ateis play-offai, kai pradės komandos analizuotos būsimus varžovus, tam bus skirta laiko, kai metimai pradės nekrist nei Clarksonui, nei Inglesui, nei Bogdanovičiui, tai įdomu, kaip tada Juta atrodys ir galima, aišku, sakyti, kad Juta neturi play-offų patirties, čia vis iškrisdavo pirmam raunde ir taip toliau, bet Golden State'as irgi krisdavo pirmam raunde, 2013 antram raunde krito prieš San Antonijų, 2014 pirmam raunde krito prieš Clipperius ir tada prasidėjo jų 5 finalų iš eilės serija. Panašus man Jordanas Clarksonas, žinai ką, šitų aspektų, kur išeina nuo suolo ir iš karto pradeda mėtyti, nieko nelaukdamas, buvo į Vilnių užklydęs trumpam toks Džošas Akonjonas. Atsimenu tokį veikėją. Tik tai gauno kamuolį iš kart prisivaro prie tritaškio linijos, bet kokį, bet reikia vis tiek išmest pasitikrintą į čeką padaryti. Šiaip aš atsimenu, buvo tokia istorija, kad aš
kažkur skridom su žmona, būsima tuo metu žmona ir laukiam oro uoste ir kažkaip prasilinkėm su ryto komandą ir mes atsistojom į tą bendrą eilę oro uoste ir už mūsų stovi Josh'as Akonjonas. Nu, žinai, ten truputį eilė, palauk 10-15 minučių, mes laukiam, jis už mūsų stovi laukia ir jis pralaukia 15 minučių, tada pamato, kai jau gali dar palaukęs 2 minutės eiti su normalia eilė, jis pamato, kad yra ekstra eilė, ten už gal 10 eurų, tai jis pralaukęs 15 minučių, da eina ten ir tada jau ta ekspreso eilė praeina susimokėjęs, tai ta prasme man toks... Nu, kaip aikšteliai sprendimai, jo, tai jo. Matom ir oro uoste nestandartiniai sprendimai pasižymintis atletas. Šiaip gyvenime matyti. Ir šiaip NBA kiekvienam dešimtmetį būna ta komanda, iš kurios nelabai tikimasi, kad jį laimės žiedus, bet vat per tą dešimtmetį viena komanda išauna, 2011 tai buvo galima sakyti Dallasas, kai nieks nesitikėjo, kad jie nueis net iki NBA superfinalo, bet jie laimėjo ar žiedus, jie nebuvo nei viename išskyrus pirmą raundą favoritai, bet 4-0 Lakers suvalgė, 4-2 Oklahoma, 4-2 Miami, pirmame šio amžiaus dešimtmetyje galima sakyti, kad tai buvo Detroitas, iš kurio irgi nelabai kas tikėjosi žiedų, bet jie laimėjo žiedus, kitais metais net iki 7 rungtynių su San Antonijum nuėjo, tai galima sakyti, kad buvo per vienas rungtynės iki antro žiedo ir 90-aisiais aš galvoju, kuri komanda tai galėjo būti ir galbūt tai buvo San Antonijus 99-ais su trumpintam sezone, kai Timas Duncanas dar buvo tik tai antra metis, Davidas Robinsonas jau buvo pragyvenęs tą savo karjeros piką, tai man atrodo, kad kiekvienam dešimtmetį tiesiog būna ta komanda ir Juta, jeigu ne šitį, gal kitą sezoną, gali būti ta komanda šiame dešimtmetyje. Jo, priminėjai tą San Antonijos komandą ir finalą su New York Knicks. Avery Johnsonas, kuris šiaip įžaidėjęs toks bemetimo mažylis, vėliau treniravęs Dallaso Mavericks, įmetė esminį tritaškį, kuris uždarė rungtynes ir uždarė visą finalo seriją. Tai tą epizodą prisimenu, o šiaip dėl Jutos reikia pasakyti tai, kad jie pakankamai tyliai formavo puikią komandą, kol visas triukšmas ėjo aplink tai, kad ten Kawhi Leonardas vienijasi su Paulu Džordžu, kad LeBronas Jamesas renkasi Los Andželą, kad Anthony Davisas atskrenda pas LeBroną. Čia dar užpraeitą vasarą. Jie ramiai prideda Mike'ą Conley, ramiai prideda Bojaną Bogdanovičių. Puikius žaidėjus, bet apie tai mažiau rašoma, tai mažiau patenka į antraštės, bet jie prieš tai jau turėdami pakankamai gerą komandą su Mitchellu, su Inglesu, su Goberu, pasipildavo tokiais puikiais veteranais, kaip Bogdanovičius ir Mike'as Conley. Turi gilę sudėti, gerą rotaciją, stiprų suolą, man vienintelis dalykas, ko pas jos trūksta, tai kitokio small ballų labiau tinkančio penkto numerio, kuris galėtų keisti Rudy Goberą ir žaisti kitas situacijas, nes na, Derrickas Favorsas, jis, man atrodo, pernelyg daug trūkumų turintis žaidėjas, aš suprantu, kad į antro centro vietą sunku rasti kažkokį idealų variantą, bet Derrickas Favorsas man netrodo labai jau toks geras vidurio polėjas, keičia jisai Goberai, išeina sužaisti savo atkarpų, bet aš galvoju, idealiu atveju, jeigu jie dar turėtų, nežinau, kokį PJ Tuckerį, kurį galėtų statytis į penktą poziciją, žaisti mažų penketų, kur visi viską keičiasi, tai būtų iš vis kosmosas. Tai matant, kad šis sezonas yra tas, kai reikia stumt visus savo čipsus į priekį, tai artėjant mainų deadline'ui, galbūt išmainys gal ateities naujokų biržo šaukimus į kažkurį vat, tą žaidėją, kuris galėtų keisti Goberą vietoj Favors. Bus dar tikrai judėjimo NBA lygoje, sekt reikia tas naujienas, kažkokie gal veteranai dar užsilikę laisvų agentų rinkoj, prisijungs prie playoffinių komandų. Man atrodo, kad tas mainų deadline'as gal net iki gegužės pratestas šiemet. Tai dar nežinau tikslios datos, bet yra žaidėjų, kurie gal patys nori tų mainų ir tikisi, kad kuo greičiau sudirbs agentai. Ir yra žaidėjai, kuriuos jau išmainė, Derrickas Rose'as vėl pas trenerį Tomą Thibodeau atsidūrė šį kartą New York Knicks komandoje. Man atrodo, kad užtenka šį kartą apie NBA, dar yra kelios komandos, apie kurias norėčiau pakalbėti, bet pasiliekam tiesiog kitai savaitė, nes šita informacija nepasensta, jinai ir po savaitės lieka aktualinis, reguliarus sezonas ilgas, tai nėra Eurolyga, kur po vienos savaitės iš esmės pasikeičia situacija visoje lygoje, tai vat apie NBA galėsim dar kelias komandas aptart kitą kartą, jūs irgi gal parašykit komentarų, kas iš NBA jums įdomu, apie ką norėtumėte išgirsti mūsų nuomonę. Apie savo pirmą telefoną, tai būtinai pakomentuokit, pasidalinkite įspūdžiais, koks aparatas jūs
atvedė į šį multimedijos pasaulį. Tai lauksim jūsų komentarų, ačiū, kad klausotės, ačiū, kad žiūrite, ačiū visiems Basket News patronams. Dar kartą sveikinu visus su vasario 16-ąją ir iki kitų kartų. Viso.